Sveika, Hebra, čia aš ir jisai, ir mes šiandien Outlast'ai surinkau. Outlast'ai, jo. Ir šitą epizodą. Žodžiu, žaidžiam Outlast antrą epizodą. Aišku, atsiprašom, kad mes, taip ilgai nefilmavom, nes buvo prikolas, kad sugedo Luko kompiuteris. Ir mes nenufilmavom grinai antro epizodo, kurį mes dabar filmuojam, mes jo nenufilmavom. Ir mum tenka filmuoti jį iš naujo ir žaidžia jisai. Ir yra... Šiandieną žaisiu kitą. O, ble, tu dar. Jungti šitą lau. Ne, šiaip realiai. Ir, jo. Eik. Jau čia beveik pusė šito žinau, ką daryti. Aš tai realiai nieko nepamenu, ką žaidžiau. Aš daug ką pamenu. Nes aš žaidžiau, ne tu žaidėjai. Eik, va ten raktas turi būti ar kažkur, va čia įkris pirmas. Tenai va? Mhm. Nu šitai šiaip gal nebūti. Nu ta. Čia nėra rakta. Ne čia, ta prasme, čia nai reikėjo tiesiog ta. Va čia va raktas. Ir dabar tau reikia įt. O, bus va tenai. Eik tu na. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Aš tai pamiršęs buvo. Tai štai žinai? Jo. Tai, realiai. Taip, tada kas dar žiūrėk baterijų apgailinimo. Bandedžio. Kurio bandedžio aktyvuoti reikia? H. Jo. H enemas. Tai minėjo. Kur mes išeisim? Nu čia. Tikrai nelūžo durys. Jis traška, jis ieškok čia gal baterijų. Kas čia toks yra? Čia jų karalius. Eina namas jis baisus. Pasižiūrėk, gal baterijų yra, žinai. Kai Hitleris kalba, atrodo. Eik į šitą. Čia taigi, kam tu haidini? Spintos tu nemėgsi, žiūrėk, viskas gerai. Kas čia, nu fotking, va, matai? Viskas. Šitie dokumentai, nu ką, kodėl jo visur nuotarys, tokiu, kad jisai dievas čia būtų. Taip, man rodos, taip ir yra. Bet čia surakina durys. Ne, čia nai neįkai tenai, van. Aha, įkai. Va čia va, ir vandin. Filmuojam, kaip nukryto. Parodys, kaip pabus parodys, jis gysi girtai, va, kritai. Žiūrėjai, labai, žiūrėjai. Uch, tu nu. Jinai tikrai... What the fuck? I don't know. Oh shit. We have to run. Hey. Bėk. Outsider? Čia mes tipo outsideriai? Jei tipo jo. Jebadabadu! Ką tu? Eik tu nu, bet jau visakas buvo jas. Away from here. Anywhere but here. Ne, iš protėjus. Jo, jasna, kad ne iš protėjus. Ko tu mane vedės už rankas? Aš pats galiu eit, aš nepinė. Bėk, shifting. Šiaip tik tu man. Grėžinė. Jis lauksis vaiko, aš atsakau, kažkas su vaiku bus. Shifting. Nekasi, kai mes esam miškė dviesi. Ir jinai sako, I have to stop. Yes. Jesus Christ, Lynn. What's happening here? Tuna. Gal geriau taip žiūrėti. Jau vis tuna. Va čia taip peršikau. Tu girdėjai? Ką? Girdėjai? Ne. Apsūrėkia. Negasim manęs, ar? Ką? Aš dar namai atdarėsiu. They're coming! Yes! Tai tu bėg, tu storšik. Ryte, ne, aš tave greičiau patemčiu, nei tu mane temptum, patikėk, moterį. Tu girdi kaip kalba? Atrodo, kai Hitleris jau gėlė. Bet čia tas toras, nekat, čia jau. Su kuo ne čia kalba? Jį pregnant, gydėjai klasė. Realis. Ir laukės. Ką dabar nepaėmė? Kill her. Realiai, aš atvės, kai nacijai eičiau. Nacijos stovyklas, gurmė, kokias einu. Tik čia... Galės! Tik
čia kokius 500 kartų baisiau čia yra. Realiai, bet aš esu, tu išjungtum mane juos iš rankų. Išjungtum? Aš irgi neišjungtum. Ne, aš tai nežinau. Tu tai išjungtum, aš tai žinai, čia gynybos režimo tu polimo, žinai. Esu mūgis geras, jau tu daužytum juos visus nuo manęs. Girdėjai? Kas čia buvo? Čia tai bagyra. Eik dar. Man dabar vaisas vaisas yra. Aš... Tuna. Eik tuna. Eik pažiūrėk. Eik pažiūrėk. Tu kovotojas, blė. Eik pažiūrėk. Tave išimtis pro langą. Ir dar šitie planai. Ne, padarė linai. Nepraleidau. Eik, pažiūrėkit. Eik. Man baisi. Tu darysi žaidėlę. Žaidžiama už bečiuką šitai. Čia ta moteris? Aš nežinau, kokia pas mano reakcija būtų. Bet čia ta pati, kur mes gaudė, ne? Man atrodo. O, blėt, tu... Kam taip darys? Yes, my love. Strong dick, yes, yes! Long time no see! Čia kaip vyras atrodo. Tipo, visio. Gal čia yra vyras? Man realiai primena, žinai, kaip būna magai. Nu, tipa, bet koks žaidimas magas, tokia magas atrodo. Labai panašiai. Man visą, aš dabar visą laidę galiu galą žiūrėti. Realiai iš šorą, kiek laiko lyka? Kam? Sveika, Hebra. Aš nežinau, ką aš darau. Stok. Joik tu, nakai. Kas tau buvo? Kur einam dabar? Į kurią pusę? Ai, į tą. Čia Night Vision'ą? Va ten, ne čia. Tai tu, ką tu darai? Ten. Nu tai aš ir ten ėjau. Ir einam. O, štai žydų stovykla. Ir kągi? Ką tu žiūri tą galą? Man baisu. Tai o baisu, žinai ką man reikia daryt dabar. Ar tu žinai su šiktai ką man reikia? Čia va? Žiūrėk, matai ten, ne, fimpalas. Ta komandys. Jogo mato. Neik šitą namą, neik. Eik kitam. Aha. Nereikia taip daryti, kam? Dabar tu prabūsi čia. Ne, tu... Yra auksinė taisyklė, duok durnių kelią. Galėjai viską vieno iš karto šito padaryti. Bėgti tiesiog greitai visur ir viskas? Viską jau būtum tu seniai padaryt. Garsas. Girdi? Vėl paspausk. Aha, jė. Oik, tona. Jau nebėra. Gerai, spausk šitą, kad... Ir F, ir šiaip. Matai, uždarė. Nedaryk. Tik... Ai, tu... Nyk, kur tu eini? Ne, čia tau reikia eiti. Mane aiškis, gerai. Va, jisai tenai eina, tu čia nai. Jisai tenai eina. Tu nai, jisai tenai eina. Nerk. Matei? Išviečiai mane. Per garsiai jis gana. Ne, dabar... Išnerk, nes jis yra lietus jį. Viso, eik iš jį. Einam, dabar, žiūrėk. Žiūrėk, straight buster.
Esu apšviestas tavo šviesa. Labai, nu, dėkui Dievui, tie kaimiečiai ne... Mokytoje. Išjung garsą. Kažką mačiūti? Garsą išjung. Taip pat kur... Mokytoje. Pala, tu jį paieškok į bateriją, ar tos anas? Nėra. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, Jessica, kas čia tokia? Jessica, ne? Tai mes įmė tą mergaitę mažą matėme, kuri mus pradžioj puolė. Tai spėjau, čia yra Jessica, nes su mokykla jinai susiję. Čia kažkas yra labai su mokykla susijęta, aš nesprantu. Tikė, nu, tipo, ta. Aha, ba. Matot? Man tai baisu, pas tau chata jau dar. Realiai, gerai einam. Fuck, back in the fourth grade. Na, jau kaip jūs į glasį grįžo, gerai. Eik tu na... Eik tu na... The fuck, mate. Man baisu... Man baisu... Eik pažiūrėk. Eidama, buk. Palauk, jebra, čia tu... Taigi, grįžtume mes. Jo, vėl grįžtume, patikrinome visą namą, nieko nebuvo, lakstė. Daug dėvė, gerai einam. O, tu bledė. O, bled, nieko nematau. Ką čia dabar laukia daryti? Ką, žinau, aš nematau, kur eina. Taigi, jung šitą, jezu. Ar tu čia bėgi kažkur? Tu matai labai daug su jo? Ne. Gerai. Tai čia gal išėjimas, tipo, išėjit? Ne, pala, čia kažkur išėjimas turi būti. Taigi, van, dešinė. Ne, ten eina, tada. Taigi, vartelį, gal. Jo, va, man. Ai, nu. Kuščia man buvo. Kuščia man. Kur aš atsirado. Bet aš tą dalyką nieko nežinau. Dabar mes jau ne vienas nieko nežinau. Tu šiandien žinai? O, ai. Dar čia na jau nors buvo. Tėvas. No. Not yet. But they'll do it if they find you out here. Va čia tai maladės šiuvas yra. Who are you? Aš tai rekord. My name's Ethan. But I mean, are you one of them? And which side are you on? I mean, why ain't I trying to kill you? Aš niekada neklausiu, žinai, tipo, sutikti šiuvą klausiu, ar tu vienas iš jų. Tipo, niekada, tipo, skaičiau, ar tu man nori padėti viskas. Nes ne, tik žinai, kaip išėjais gali čiuvą. Tipo, bet aš pasižiūrėjau, kad čia atlastas yra toks kaip, tipo, religinis dabar žaidimas. Jo, nu, tipo, čia, tipo, žmokiai mėčių turi savo tikėjimą. Bet jis, tipo, sako, kad eretikas, ten dar kažkas, nu, dar kažkas. Istorijos nereikės mokintis egzaminą. Ten atlastas laimėsi miriskį. Nu, einam, duai. Žiūrėk, taip, labas, labas. O, atsigavom. Oi. Čia tokie namai, faini. Tenai mums reikės eit atsakau kažkada. I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. Huh. You probably noticed. Jane Doe. Zara, your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? Jisai matė tą mergaitę, ne? Atsimenu, kai mes pradžioj buvom šitoje bažnytinė mokyklą. Mergaitė buvo, tai čia jo dukra. Ką tik jam sumelavo, Bet ne, galo pabaigoje pačioje ir jinai yra atsirašę, nieks nežino. Tikėkime, gerai. Nu, žiūrėk, skiltas langas, netvarkiai. Guvo polio kažkas. I'll be okay. Tipo, va, rusinu uždaryti. Įdomu, apie lytį nebesis sukasi, ačiū dėl. Nu, tai viskas, mes pamiegosim dabar, ne? Jo. Va, abinus pėm. Eina miegot. Eina, pasihylinsim, žinokit, čia kaip Minecraft'e. Dabar pamiegosim ir rytas bus. Arba čia nakties nėra. Ne, arba dienos nėra. Nėra. Man atrodo, ten išvis nėra šita. Ok, viskas, game over. Yes, jis perėm žaidimą. Ar ne?
Ne? Per, eik, tu sėjim, ble, eik ten. Realiai, aš manau, tas... Kažką gal sapnai. Ne, tik nesapnai, prašau. Man išnysa šitie sapnai, visi eini mokykloje kažkas, tai mokykloje atsiprašant. Aš noriu starulėt, aš noriu rasti vierką, kad išjunk vierką. Čia ne ta pati moteris. Ne, ten visai skirtingi. Uik, tu namo. Užsmaugas. Ten tai ta visai skirtinga. Nu, tipa ta visai kita buvo. Nu, nu, va tai. Bet jau čia piraga, nu. Taip, tu na, paskutinį pagalbininką, kurį turėjom, ką tik pragnyso. Kur neina? Kad jie nepadarė? Po kelnaitį jau nepamatėm? Ačiū Dievui. Surudyja. Išėjo. Tai palauk, saving. Dabar reiškia... Va dabar galim išėjo. Palauk, tik nes... Kubė. Eik tu na... Bet tik aš tą raginą dabar čia neteis. Eik tu na, fig. Taip pasižiūrėjau, kaip išluptas žiūvas. Mano... Eina namas, vienintelis mūsų... Vienintelis mūsų... Apieškok dabar jo hatą. Ne, čia baterija, tai tikrai turėtų būti. Eina paslėpti. Šalitai, ne, čia šalitus. Okei. Lauk. Aha! Aha, sakė, matai. Kaip sako. Taip, dabar mes turim, reiškia, van... Eit. Dinai, jo šečių jau nebus. Savo nebus, žinai. Labai, labai, tik čia tyliai žiūrėk, čia kažką. Čia fik praneškas. Ne, nieko nėra. Bet tai labai daug baterijų naudoja, tipo, jeigu viską vienu kartu bandu. Čia haitas. Baterija, baterija buvo, baterija. Baterija, jėgi. Bet girdėjai tą garsą? Nu, tai mes mėsų, norėjau bėg. Baterija buvo. Eik, tu peklum. Šiurgi, na, tau žinai, tam. Nu, labai. Jau girdėjai. Tai kur tu eini? Tai mums reikia gibrysti kažkur tai. Va, matai? A, mes galim panerčinai, labai gerai. Džek, pakaškį pyk. Nu, tipo... Ai, mes galim išnert greitai. Ko šiaip yra garsai? Girdėtų juos? Jo, jo, pala, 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 pala. Man čia, išėjo kažkas. Nu, jinai gal tikėkimės nebus bloga. Ne, nu, pavyzdžiui, pabandom, eit, tiesiog. Bet jie ką sakė, rašė. Plaukimas tipo vargina. Bet mums nusispjau, žinai, mūsų using baltas. Taip, palauk, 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 nuskutėk. Va čia kažkur šiuo. Neskubėk, neskubėk. Gerai, kai įsibėgėt. Čia iš vis jau dabar kapinės, va, pakarti žmonės iš vis. Eina pas tą mačiutę ar kur? What the fuck? Kuši. Nufilmuosiu šitą, kad YouTube'e įkelčiau ir gaučiu daug laikų. Ponius ir ponai, nepamirškit laikinti šitą video. Ir subscribe jo kanalą. Mato, tokių vaizdų ne kasdien pamatysit. Ne kiekvienam video, gerai, čia negavai. Visk
skubi, tu skubi, neskubi. Garsą šitą išjungt, nu, tipo, va. Nu, žiūrėjau, ar nieko nėra. Man baterija, baterija, baterija kairiai pusėje. Ar čia ne baterija, čia, nu... Nu, fosinam. Bam. Gerai. Čia vėliau pasika... Žinai, labai pratingai daro žmogus, žinai. Va čia, babtė buvo. Realiai, jo, tiesiog sakai. Kas ne vėl buvo? Taip ir kompetringi. Gal. Gerai. Realiai aš dabar nežinau, ką čia daryti man reikia. Ką ten žiūri? Aik to nam. Va. Tai čia kažkas gali būti, reiškia. Vien, tu tenai neik, tu eik per vidų. Na, ten kaimietis. Kur? Taigi jei. Tu ką negirdi, asilė? Taigi, bet tau čia reikia eit, kur nei daugiau kelio jokio nėra. Pasakai man tiesiai bėg. Taip. Hujarim. Bėg. Va vėl ta pizda. Užsmeigia dar vienas. Pala, nufilmuom, nufilmuom. Dar... Tai koks jos tikslas čia? Kuo jinai vienio žudo? Kas jie? Vat kas, ką jinai to pasiek nori? Demokratija įvets, ką huje atėjo tau? Jo, negaliu nufilmuot. Kui susibė. Taip, dabar palauk. Man atėjo kažkas. Pofik man. O, ble. O čia lys. O, ble. Čia dabar, ble, slapstytis reiks. Bet tu per šitus pačius susinelandžiai. O kur mumai dabar? Palauk. Palauk. Vis tiek ten kažkur. Kur daugiau? Čia nieko nėra. Palauk. Palauk. Baterija. Žaibys. O kur baterija reiškia visiškai kitą kryptienį reikia. Surgai. Nes tai man rodos jau buvo pačiupę netyčia. Kur nakui? Eik tu na! Kokiu atstumu! Tai kur mumai reikia, žinai? Aš tai nesuvokiu, ble. Ir čia važuojam. Bėgam? Ta, prasme, ne, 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 ne. Mums visų pirma reikia žinot, kur mumai. Aš nesuprantu, kur... E, rimtai, žiūrėk. Dabar jeigu aš bėgsiu, ne, tai aš neturiu ką praeit, pizdu, karo. Va čia va. Nu, bet bent jau... Bet jau žinom, kur bėgti reikia, matėjai, va lygiai. Man atrodo, čia reikia. Čia reikia, užšokti ir... Ooooooo! Man atrodo, mums čia reikės visą čia slapstytis, ane, neišeitys. Ne, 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 lys, va, va čia. Ir dabar reikia taip, kaip tu eji. Va čia naiva mums reikia. Mėly žiūrovai, ir jums nebaisu. Nes mums tai, pavyzdžiui, baisu. Nes mes žaidžiam 11 valandą... Nakties. Lyp, kurvi! Tu mi hylinkis. Kaip hylinkis? H? H, da. Kuo jis nesigypti? Čia kas čia toks? Ką jis daro? Eik tu namas, bėg! Ne, nebėg, nebėg, nebėg. Palauk. Ne, nu kurmi, retardas. Va, va čia va tempia, reiškia, ten tau reikia. Gerai, nu čia. Okei. Trau. Bet vartų mums reikia ir? Tai turbūt. Palauk, neskubėk. Bet žiūrėk, savingas, na tai. Na tai, reiškia bus kažkas, visio. Bet neskubėk. Blia, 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 tu matėjai? Ką? Ta kekšė? Kokia kekšė, tu žiūrėk? Aš tiesiog tvartę lankstu. Eik tu namą. Gerai, neskubėk, neik švieson, neik švieson. Galiu čia pralysti. Ne, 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 gali, palauk, man jau kitiu, eik dabar. Apie, apie niekai, tai jo, foto, jo, bandau, apie niekai. Jo, bandau, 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 bandau.
Zajebys apėjimą. Va čia, blizė. Palauk, kur jis yra? Kur tas koks sokeris? Ar atgal atsisuk. Papiškai. Aš opus labai. Ha. Tu dauba jobas? Sako gerai. Tai tau į dešinę eit reikia. Truput. Poliai pat atsiradu, čiuo, sako gerai. Tai tau dešinė. Uik tu namas. Sio, lys, klauk. Tau dešinėngi va čia eit reikia. Kur eit čia? Vagi, varteliai. Uždaryti neina. Kaip tai jie uždaryti? Tai kur tau eit, blemba? Eik tu namus, aš kaip, tau reikėjo... Man atrodo, jie atidaryti, o ne uždaryti. Tau reikėjo matyti, kas čia buvo, aš atėsiu. Supranti, rimtai, man rodas. Tai lys, nu, gerai uždaužys, nu. Pati, aš išėk tu žiūrėti, you can see me, bitch. Na, taigi tu uždusi. Visio, jis įnoja, lyg lauk, tyliai. Į vartelius tuos pažiūrėkim, man atrodo jo atidaryti. Ne, radau, matai? Kas? Nu ir ką tu čia pasieksi? Man atrodo, va. Jis gal praeis, jei ne praeis, tai karo čia... Praeis. Neskubėk. Tu čia pat atėjai, dalba jogė. Tu čistai čia pat atėjai, lūžpėtri. Va, aš tau sakiau, atgal čiūvas, nu je. Tu čia, blėt, jiban? Ką, blė? Atgal tu atėjai. Iš kur, aš tau sakiau tie varteliai atidaryti. Tai tegul mane užmuša, tegul užmuša, realiai. Man atrodo, tie varteliai... Aš ne ten nuo jų, reiškia. Arba... Čia buvo kitas įjimas eiti. Aš tiesiog ratą padariau. Eik, turi tardus. Tikas dalykas. Karočia. Žiūrėk, dabar eik ten, kur buvai. Ten, kur buvai, va čia. O tu kur mama? Taigi, van, dabar eisi ten, kur tu tada eji. Palauk, kol šitas praeisiu, nesiardyk, nes tai pastebės. Nesiardyk savo. Ja, nes tu labai... Va, mes dubėk. Mes šiandien vieni buvom? Bet jis išeis. Palauk. Va tai mes ne, aš eiktu na. Aš galvoju, kad čia šitas vienas. O šį irgi. Dabar palauk. Užsuks jisai čia, visio apizdin. Eik. Nebėg. Čia mes negalim. Palauk, a gal... Šok ten, va, šitą pristum. Supratau. Realiai mums reikia dabar pasislėp. Jisai vėl išeis, mes prisistumsim. Ir išeisim. Jis neišeis. Išeis, žiūrėk, nedėva. Jisai vėl čia patateis, ane? Ir jisai vėl eis ratą tą daryti. Mes tą dėžę prisistumsim ir kopiai čia mažlipsim. Nu, ta prasme jis... Aš galėjau stumtis dabar realiai. Nes šiek... Čia reikia greit galvot pabai. Jo, matai, blema, labai vėlai pastebė tą... Kameras rekordin... Vėrin... Reik? Ne, rekordin dar, ne? Jo, kameras darau, prikin! Visiem privėt! Aš sakau, jisai išėjo. Pala, kas tu išėjo, ble? Nu, ne ašgi. Realiai gal aš? Nu, aš tos... Ne, palauk. Taigi jis nešviečia prožektorius nieko. Nu, pamaim. Pabandam. Tu sakiau šitas trunkis. Iš šona. Trunkis. Dabar lip. Opa! Yra. Gerai, viso, tyliai. Dabar tyliai. Eini į kairę pusę. Ramiai. Tyliai. Kodėl tokia melodija? Žinau, va šit, čia tau reikia aš atryti. Oi, tu nakui, blėt. Tai jobami, bro, tu aš šiaip ir chuinė. Šiaip tai legauda. Oi, tu na! Oi, tu na! Dabar palauk, jisai įsibėdė kažką į galvą. Ai ne, ar jo? Oik! Eik ten. Pa, pasihylim. Haš. Nehylina. Tai reiškia, tau nereikia. Reiškia, tau nereikia man hylintis. Palauk, bet taigi nesa. Ne.
Vėlgi nufotkinom ir... Ką dabar? Ir... Čia kraujo. Ir ką? Tavo eilė atėjo. Dėkui, manęs ir manai, aš didelį malonumą turėjau žaist, bet jam bus pizdavo, man čia vaivus, nes man pizdavo visą gerą. O, mūgai, ten baubas.